Rūpintis jumis mums taip įprasta, kaip jums užsimti kasdienę veiklą. Esame pasirengę jūs išklausyti ir suteikti aukšto lygio paslaugas. Antėja – svarbiausia – suprasti. Vytis – daugiau nei herbas. Nors visi matome tą patį simbolį, kiekvienas jame išvelgiame skirtingus dalykus. Vieniems tai įkvėpimo šaltinis, kitiems nenuilstama kova už savo vertybės demonstruojantis simbolis. Laisvė, drąsa, noras ir atsidavimas. Viena rinktinė, visų mūsų rinktinė. Vienas vytis, visų mūsų vytis. Plačia formatė skaitmeninė spauda ir kiti reklamos darbai. Tango print. Lažybos, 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 OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Futbolo radijas Radio Centras. Nuobodu tu, pastatame televiziją, nieko įdomaus nerodo. Bet jo namuose atsirado bitės televizija namams Go 3. Pabandom iš naujo. Su bitės televizija namams Go 3 jis mėgavosi įdomiausią televiziją, filmai, sportų ir visada lengvai rado, ką žiūrėti. Bitė, taip lengviau. Vytautas po sporto, Vytautas po maisto, po gero vakarėlio irgi Vytautas, Vytautas, Vytautas. Atgauk jėgos. Lažybos, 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 OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Stilingas, paslaptingas, žaismingas, patikimas, išmanus. Stiklita. Viskas, kas telpa žodyje stiklas. Lažybos, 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 OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Futbolo radijas Radio Centras. Top Sport – pagrindinis Kauno Žalgirio rėmėjas. Top Sport – kazino, kortų lošimai, stalo lošimai, kauliukų lošimai, lošimo automatai, lažybos. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Individualių futbolo treniruočių revoliucija jau Kaune. Treniruokis su pažangiausiu futbolo inventoriumi. Smulkesnės informacijas ieškokite ibra.lt svetainėje. Ibra Modern Training. Mes esame jūsų komandoje. Top Sport – pagrindinis Kauno Žalgirio rėmėjas. Top Sport – dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Top Sport – pagrindinis Kauno Žalgirio rėmėjas. Top Sport – dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Top Sport – pagrindinis Kauno Žalgirio rėmėjas. Top Sport – dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Top Sport – pagrindinis Kauno Žalgirio rėmėjas. Top Sport – dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Top Sport – pagrindinis Kauno Žalgirio rėmėjas. Top Sport – lažybos, ruletė, stalo lošimai, kortų lošimai, lošimo automatai, nuotoliniai lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Lažybos, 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 OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Rūpintis jumis mums taip įprasta, kaip jums užsimti kasdienę veiklą. Esame pasirengę jūs išklausyti ir suteikti aukšto lygio paslaugas. Antėja – svarbiausia – suprasti. Vytis – daugiau nei herbas. Nors visi matome tą patį simbolį, kiekvienas jame išvelgiame skirtingus dalykus. Vieniems tai įkvėpimo šaltinis, kitiems nenuilstama kova už savo vertybės demonstruojantis simbolis. Laisvė, drąsa, noras ir atsidavimas. Viena rinktinė, visų mūsų rinktinė. Vienas vytis, visų mūsų vytis. Plačia formatė skaitmeninė spauda ir kiti reklamos darbai. Tango print. Lažybos, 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 OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Futbolo radijas Radio Centras. Pastatame televiziją,
atsirado Bitės televizija namams Go 3. Pabandom iš naujo. Su Bitės televizija namams Go 3 jis mėgavosi įdomiausią televiziją, filmai, sportų ir visada lengvai rado ką žiūrėti. Bitė, taip lengviau. Vytautas po sporto, Vytautas po maisto, po gero vakarėlio irgi Vytautas. Atgau jėgos. Lažybos, OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Stilingas, paslaptingas, žaismingas, patikimas, išmanus. Stiklita. Viskas, kas telpa žodyje stiklas. Lažybos, OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Futbolo radijas radio centras. Lažybos, OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Rūpintis jumis mums taip įprasta, kaip jums užsimti kasdienę veiklą. Esame pasirengę jūs išklausyti ir suteikti aukšto lygio paslaugas. Antėja – svarbiausia – suprasti. Vytis – daugiau nei herbas. Nors visi matome tą patį simbolį, kiekvienas jame išvelgiame skirtingus dalykus. Vieniems tai įkvėpimo šaltinis, kitiems nenuilstama kova už savo vertybės demonstruojantis simbolis. Laisvė, drąsa, noras ir atsidavimas. Viena rinktinė, visų mūsų rinktinė. Vienas vytis, visų mūsų vytis. Plačiaformatė skaitmeninė spauda ir kiti reklamos darbai. Tango print. Lažybos, OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Futbolo radijas radio centras. Bet jo namuose atsirado Bitės televizija namams Go 3. Pabandom iš naujo. Su Bitės televizija namams Go 3 jis mėgavosi įdomiausią televiziją, filmai, sportų ir visada lengvai rado ką žiūrėti. Bitė, taip lengviau. Vytautas po sporto, Vytautas po maisto, po gero vakarėlio irgi Vytautas. Atgau jėgos. Lažybos, OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Stilingas, paslaptingas, žaismingas, patikimas, išmanus. Stiklita. Viskas, kas telpa žodyje stiklas. Gerą sekmadienio vakarą, sakome salės futbolo mėgėjams. Čia Kauno sporto halė ir čia šeštojo turo futsal A-lygos susitikimas tarp pirmenybių lyderių Vilkaviškio Bruklino ir Kauno Žalgirio. Kiek netikėtas šių rungtynių pristatymas atrodytų, nes Vilkaviškio Bruklinas dabar pirmauja futsal OptiBet A-lygoje, 13 taškų vilkaviškiečių sąskaitoje po 5 rungtynių, na, o Kauno Žalgiris atsilieka vienu tašku, tai daugkartinis Lietuvos čempionas,
sužaidęs vieneriomis rungtynėmis mažiau nei Vilkaviškio komanda ir todėl tuo būtų galima paaiškinti, kiek neįprasta Kauno Žalgirio pozicija. Beje, yra ne antroji, o trečioji, nes tarp Bruklino ir Kauno Žalgirio įsiterpė ir Jonavos Vikingai. Jonaviečiai yra sužaidę net dviejomis rungtynėmis daugiau už Kauno Žalgirį ir vieneriomis daugiau už Vilkaviškio komandą. Ir taip pat, kaip ir Bruklinas, Jonavos Vikingai yra surinkę 13 taškų. Beje, vakar jonaviečiai sužaidė savo šeštojo turo rungtynes su Mažeikių VIP ekipa ir labai netikėtai baigėsi šį dvikovą. 0-0 be įvarčių įsiskyrė abi ekipos ir tai yra labai retas rezultatas salės futbole. Kauno Žalgiris šiandien į aikštę žengs kiek neįprastos sudėties. Trūksta keletos žaidėjų. Pirmiausia, be abejo, kalbu apie Justiną Zagurską, komandos kapitonas. Dėl dviejų geltonų kortelių turi praleisti šias rungtynes per pastarąjį susitikimą su Naujosios Akmenės krašto komanda. Kapitonas gavo dvi korteles ir turės praleisti būtent mačą su Bruklinu. Taip pat ir nėra legionieriaus iš Brazilijos Rafos. Na, bet pakanka pajėgų Žalgirio gretose, jo labiau ir savo tvirtovėje žaidžia žalgiriečiai. Na, o Vilkaviškio Bruklinas stipriausios sudėties nusiteikia atimti taškų iš kauniečių. Taigi, rungtynės prasideda ir svečiai mačą pradeda tokios sudėties. 12 numeris Adamas Voveraitis, 8 numeris komandos kapitonas Gintaras Čibirka, 9 Rodrigo Ribeiro, 11 Gustavo Francisco, 14 Andersonas Sauza ir komandos vyriausiasis treneris Mindaugas Grigalevičius. Tokia yra svečių sudėtis, o Kauno Žalgiris į kovą metė šiuos salės futbolininkus. Vartuose tradiciškai 2 numeris Jordanas, 6 numeris Tomas Bučma, 7 numeris Vinicius Carvalho, 8 Albertas Voskunovičius ir 19 numeris Vitinho. Komandos vyriausiasis treneris Dentinio, jam talkina Edvinas Alimkinas, taip pat fizinio rengimo treneris Kleiberas. Taigi, rungtynės prasidėjo ir lauksime dabar įvarčių lietaus, ko gero taip reikia sakyti, nes negaliu patikėti, jei per vieną turą būtų dvi rungtynės be įvarčių. Kaip minėjau, vakar taip sužaidė Jonavos Vikingai su Mažeikių VIP. Tomas Bučma, matome tradicinį vaizdą, Jordanas pakilęs aukštai į varžovų aikštelės pusę, vartai Žalgirio tušti, na, bet be baimės žaidžia žalgiriečiai, šią taktiką atidirbė, tai yra rizikingas be abejo sprendimas, bet įgyja taip vieno žaidėjo pranašumą atakuodami, prieš 4 polą varžovų pusėje ir, na, šį taktika duoda vaisių. Nepabaigiau sakinio, bet baigiu dabar. Vinicius Carvalho čia pat muša pirmąjį rungtynių įvartį. Vos kiek daugiau nei vieną minutę sužaista ir labai graži žalgiriečių kombinacija ir Vinicius Carvalho įvartis. Gražiai kombinavo žalgiriečiai, kamuolį spėjo pačiupinėti visi praktiškai žaidėjai, net ir Jordanas spėjo paliesti kamuolį šioje atakoje ir jų pastangas užbaigė Vinicius Carvalho. 1-0 ir dabar žiūrėsime, kaip sugebės ir kuo atsakyti svečiai iš Vilkaviškio. Praranda kamuolį dabar vilkaviškiečiai, apeliuoja į teisėją, tikėdamiesi pražangos, bet veltui. Beje, rungtynių teisėjas šiandien Dominikas Norkus, jam talkina Kęstutis Bartuškevičius ir Deividas Lomsargis, rungtynių inspektorius Jurijus Paškovskis. Na, iškart žalgiriečiai spaudžia varžovus, nesuteikia laisvės ir erdvės jiems organizuoti savo atakas. Žino be abejo kauniečiai, kokie pavojingi gali būti Vilkaviškio komandos žaidėjai, ypač legionas iš Brazilijos. 3 brazilai pateko į startinę sudėtį Vilkaviškio komandos sudėtyje ir 3 brazilai žaidžia ir Žalgirio startinėme penkete. Gražus dabar manevras, Gintaras Čibirka bando surasti komandos draugą, bet patikimai žaidžia Tomas Bučma, stabdydamas varžovo išpolį ir pražanga. Pirmoji pražanga. Vilkaviškio komanda pastaruoju metu skina pergalės futzalo lygoje.
Tai atsispindi ir jų turnyrinėje situacijoje. Na, dabar dar vienas smūgis į vartus ir patikimai žaidžia Adamas Voveraitis. Vinicius Carvalho kombinavo su Vitinio ir pabandė savo sėkmę. Vilkaviškio Bruklinas praėjusią savaitgalį 8-2 įveikė Kėdainiai United ekipą. Ir labai galingai dabar Albertas Voskunovičius sušauna greta Virpsto. Taigi 8-2 iškovota pergalė prieš futzalo lygos naujokus Kėdainiai United ekipą. Prieš tai 6-2 sutriuškinti, galima sakyti, ir taip Širvintų arba Vilniaus VGTU Vilkai. Taip pat lengva pergalė pasiekta ir prieš Radviliškį 7-1 ir taškai prarasti tik kovoje su Kauno rajono Hegelman. 4-4 baigėsi tos rungtynės, netikėtas rezultatas, nes Hegelman prieš tai labai nesėkmingai startavo futzalo lygoje. Prisvilo, sakykime, taip debiutinis blynas Kauno rajono Hegelman ekipai, bet vėliau ėmė rinkti taškus Kauno rajono komanda ir pirmieji taškai rikrito su Vilkaviškio Bruklinu. Na, o pirmajame mače vilkaviškiečiai net 9-4 įveikė Mažeikių VIP. Taigi 13 taškų po 5 mačų, vos 2 taškai prarasti ir su tikrai didelėmis ambicijomis atvyko čia į Kauno sporto halę. Na, apie Žalgirio ambicijas net ir kalbėti neverta. Jokio kito tikslo, jokio kito rezultato, kaip tik apginti čempionų titulai, jie turbūt nei patys savo kelią, nei jūs ir galiai suprastų. Be abejo, dabar kauniečiai yra ir piktelėje kupinį sportinio pykčio po čempionų lygos pagrindinio etapo. Nesėkmingai susiklostė tarptautinis startas Kauno Žalgiriui. Praėjusią savaitę žaidė čempionų lygos pagrindinio etapo savo grupės turnyrą. Tikėjosi užimti pirmąją vietą ir iškopti 16 stipriausių senojo žemyno klubų sudėti žalgiriečiai, bet deja nepavyko planas. Puikiai startavo, sutriuškino 10-3 Kipro čempionus Limasolio AL salės futbolininkus ir netrodė, kai liko lengvesnioji užduoties dalis, tuo metu netikėtai buvo išbarstyti taškai su Kosovo čempione Prištinos ekipa. 0-0 baigėsi tos rungtynės ir taip pat labai retas rezultatas, bet nei vienai komandai nebuvo pavykę įmušti įvarčio ir paskutiniame mače žalgiriečius tenkino tik didelis laimėjimas, daugiau nei 5 įvarčių skirtumų. Norint aplenkti Kosovo čempionus galutinėje rikiuotėje, nes tik pirmoji vieta garantavo patekimą į top 16 etapą. Bet iš to didelio noro, kaip sakoma, nieko ir nesigavo. 1-1 pasibaigė mačas su Suomijos čempionais, taigi 2 lygiosios ir 1 pergalė. To rezultato nepakako, norint žengti į kitą etapą. Na ir be abejo, netenkino šis pasirodymas žalgiriečių, buvo tikrai nusivylę, ruošėsi jo labiau savo arenoje padovanotis ir galiams pergalę, turėjo tikrai gerą palaikymą, gausiai rinkos ir žiūrovai. Na, dėja, tai būna, sportas toks jau yra, kartais nebūtinai dėl to, kad kažkuri komanda žaidžia blogai, galbūt varžovas tiesiog tuo metu buvo stipresnis. Igoris Kasula, 10 numeris, pasirodė žalgiriečių sudėtyje, rezultatyviausias Kauno Žalgirio žaidėjas ir toj pat įmasi darbo. Igoris Kasula, jo smūgis greta vartų. Igoris Kasula yra įmušęs 7 įvarčius ir žinant, kad Kauno Žalgiris žaidė tik 4 rungtynes, 7 įvarčiai tikrai įspūdingas rezultatyvumas. Na, turi ko pasigirti ir Vilkaviškio Bruklinas turi savo gretose snaiperių. Ir pirmiausia kalbu apie Igną Raštutį. Ignas Raštutis yra pelnęs 8 įvarčius ir pagal rezultatyvumą nusileidžia tik Akmenės atstovui Jose Wellingtonui, kuris yra pelnęs 9 įvarčius. Na, o Ignas Raštutis pelnęs 8 ir kitas Bruklino atstovas Francisco Andersonas da Silva taip pat yra įmušęs 8 įvarčius. Na, o dar vienas legionierius iš Brazilijos, Gustavo, yra įmušęs 6 įvarčius ir taip pat rikiuojasi greta snaiperių sąrašo lyderių. Taip pat 6 įvarčiai ir Vitinio Kauno Žalgirio polėjo sąskaitoje. Tęsia žalgiriečiai savo
puolimo taktiką, žaidžia be vartininko, galima taip sakyti, ir Igoris Kasula grasina varžovų vartams. Minėjau, kad dviejų patyrusių žaidėjų trūksta Kauno Žalgirio gretose. Ir nežaidžiant Justinui Zagurskui, kapitono raištį šiuo perėmė Lukas Sendžikas, kitas patyręs Lietuvos rinktinės ir Kauno Žalgirio salės futbolininkas. Na, bet dabar šansą turės ir jaunimas pasirodyti aikštėje. Gaus savo minučių daugiau nei prastai jaunieji žalgiriečiai. Igoris Kasula perima kamuolį, bando klaidinti savo tėvynainį 14 numerį Andersoną Sauzą. 16 numeris Žalgirio gretose Gustas Zenkovas. 19-metis žaidėjas, neseniai tik atšventė savo 19-ąjį gimtadienį Gustas Zenkovas, vienas Lietuvos jaunimo rinktinės žaidėjų ir pražanga. Deividas Reimaris guldo savo oponentą ant parketo. Gustavo Donas Cimento, 11-asis numeris, nugriuvo po kontakto su Deividu Reimariu. Na, Deividas Reimaris galėjo ir nepastebėti šio kontakto, nes tikrai galingai sudėtas šis žaidėjas. Savo keitimų seriją atliko ir svečiai. 5-asis numeris aikštėje Benas Buzevičius. Taip pat ir 10-asis numeris Artūras Pečiulis. Ir 13-asis numeris Mindaugas Kasparas taip pat žengė ant sporto halės parketo. Vienintelis Ignas Raštutis iš startinio penketo lieka aikštėje Bruklino sudėtyje. Igoris Kasula, Jordanas, dar sykį Jordanas, Gustas Zenkovas, Kasula. Na, turi palaikymą čia sporto halėje svečiai. Kelios dešimtis vilkaviškiečių atvyko į Kauną ir nepaisant to, kad na, vėloka sekmadienio vakarą vyksta šios rungtynės, vis dėlto ištikimi savo komandai vilkaviškiečiai ir tikrai pagirtinas jų požiūris. Smūgis į vartus, vėl galingai šovė Igoris Kasula. Kol kas tvarkosi su jo šūviais Adamas Voveraitis, pagrindinis Bruklino vartininkas. Lukas Sendžikas gražins kamuolį iš užrybio. Kasula ir vienu lietimu vėl smūgis greta virpsto. Na, jeigu skaičiuotume vien tik smūgių statistiką, tai ko gero Igoris Kasula būtų nebijotinas ne tik šių rungtynių, bet galbūt ir viso čempionato lyderis. Sėkmingai įsiliejo į kauniečių komandą šis naujokas. Ir dabar Raštutis susiduria su Jordano. Na, galbūt ir netyčinis šis kontaktas, bet daug mažesnis ir smulkesnis Jordanas. Ir šypsosi dabar Brazilas. Pozicinė Bruklino ataka. Iš užrybio įžais kamuolį vilkaviškiečiai. Raštutis į varžovų gyvatvorę ir kampinis. Šiandien jau sužaistos dviejos rungtynės. Futsal A lygos šeštajame ture. Kol kas žinau rezultatą tik iš Kėdainių. Kėdainiai United 4-2 nugalėjo Radviliškį. Taigi puikus naujokų pasirodymas. Kėdainiečiai šiemet debiutuoja aukščiausioje lygoje ir jau 6 taškai jų sąskaitoje po 6 mačų ir kol kas 6-7 vietas būtent su Radviliškiu, netgi 6-5 vietas dalinasi Kėdainiai United ekipa. Tikrai sėkmingas jų startas. Igoris Kasula. Jordanas, na, nuolat turi kiekybinį pranašumą atakoje kauniečiai. Puikiai atidirbė šį elementą, dabar tiesiog netiksliai perdavė kamuolį žalgiriečiai.
Benas Buzevičius. Gustavo. Ir praranda kamuolį svečiai. Reimaris šūvis iš toli. Netiksliai smūgiuoja Deividas. Buzevičius. Rodrigo Ribeiro. Ir vėl teks gražinti brazilui kamuolį iš užribio. Na, dabar jau bando taikyti Žalgirio taktiką svečiai. Adamas Voveraitis pasijungė į savo komandos ataką, bet buvo sustabdytas. Gražina startinį ketvirtą Bruklinas. Vinicius, Vitinio blokuojasi kamuolį kūnu. Labai gerai šį elementą yra įvaldęs Vitinio, bet šįsik kažkaip pernelyg lengvai prarado jis kamuolį. Ir net keistai nepeliavo į teisėjus. Mėgsta pasikalbėti su arbitrais šis augalotas brazilas. Rodrigo Ribeiro. Gustavo. Presinguoja į Vinicius Carvalho. O dabar tą patį daro ir Vitinio. Ir du brazilai iš savo tevinainių perima kamuolį, bet šiek tiek per silpnai perdavė dabar kamuolį Vinicius Carvalho. Galėjo išvesti į smūginę poziciją Albertą Voskunovičių. Rodo derinį Albertas Voskunovičius, iškėlęs du pirštus į viršų. Antrasis derinys, pažiūrėsim, kas tai per kombinaciją. Nieko ypatingo, tiesiog atmetė Vinicius į Carvalho ir šis šovė į varžovų gyvatvorę. Tomas Bučma įžaidinėja dabar kamuolį žalgiriečiai, Vitinio. Gerai, blokuojasi ir vėlgi kamuolį ir išprovokuoja dabar pražangą. Ne pirmą ir ne antrą kartą, rodo Vitinio, skaičiuoja pražangas, kiek kartų buvo neleistinai jo nuomonė sustabdytas. Štai kaip Gintaras Čibirka, labai sumaniai veteranas, prisijėmė kamuolį, išsivadavo nuo Tomo Bučmos globos ir na, labai techniškai priėmė kamuolį, prasimetė ir vienu lietimu, tiesiog išėjo į smūginę poziciją. Na, žinant, kad Gintarui Čibirkai yra 35 metai, netgi atsiprašau, 45 metai, pajauninau šiek tiek šį veteraną, 45 metai Bruklino kapitonui, na, sužaidė kaip žvalus jaunuolis. Vinicius Carvalho atsikovojo kamuolį. Voskunovičius prasimetė kamuolį ir mėgino surasti Vitinio vartininko aikštelėje. Na, jaučiasi tas psichologinis pasitikėjimas savo jėgomis po čempionų lygos kovų, po tarptautinių mūšių. Be abejo, žalgiriečiai tikrai turi tam tikrą, sakykim, pranašumą, didžiulę įtampą ir atsakomybę atlaikėje čempionų lygos turnyre ir jau ne pirmą sezoną, na, o Bruklino komanda iš esmės pirmą sezoną žaidžia tokios pajėgios sudėties. Trys brazilai pirmas iki atvyko į Vilkaviškį, pernai rėmėsi lietuvišką sudėtimi Bruklino komanda, taip pat neblogai rungtyniavo, bet tai buvo pirmasis jų sezonas. Na, o šiemet be abejo kur kas ambicingesnius tikslus kelia Bruklinas. Bučma, Džordanas, Voskunovičius, dar sykį Džordanas, Vinicius Carvalho, dešiniaja koja, na, lengvai nuspėjami šie Vinicijuso veiksmai. Gustavo blokuoja jos smūgį. Vinicius Carvalho, Voskunovičiui.
Ir šis gan pavojingai smūgiavo į vartus, buvo visiškai laisvas, tiesa ir atstumas pakankamai didelis. Na, vos praradę kamuolį, žalgiriečiai labai aktyviai metasi į presingą ir dėka to greit susigražina iniciatyvą. Bučma. Na, Tomas Bučma šiandien tikrai turės atlikti svarbų vaidmenį, nes gausis daugiau žaidybinio laiko, todėl kad nėra Justino Zagursko. Na, o tokio patikimo, sakykime, atsitraukusio žaidėjo, galima vadinti į žaidėjo, žalgiriečiai pernelyg daug tokių žaidėjų ir neturi. Taip kad didelė rolė teks Tomui Bučmai šiandienos mače ir geltonoji kortelė rodoma dabar Vitinio. Įspėjamas Žalgirio brazilas. Prasižengė jis prieš savo tėvinainį devintąjį numerį Rodrigo Ribeiro. Na, atsiprašo dabar Vitinio. Be abejo, du brazilai turėtų rasti bendrą kalbą, nors jį ir ne brazilišką, o portugališką. Štai, girdime Kauno sporto halėje ir vilkaviškiečių skanduotės. Bruklinas, Bruklinas. Beje, kam įdomu, Bruklino komandos pavadinimo kilmė, na, kiek neįprasta. Šiaip tai yra New Yorko rajonas. Kodėlgi Bruklinas, na, taip vadinama buvo, man regis, ar Vilkaviškio, dabar nepasakysiu, berods Vilkaviškio, ar Marijampolės, vienas iš mikrorajonų, buvo tokia, sakykime taip, neoficialus toks pavadinimas sovietmečiu ir pagal šį, sakykime taip, pagal čia pravardę ir pasivadino komandą. Iš pradžių be abejo rungtyniavo mėgėjiškame salės futbole, na, o po to išaugo į profesionalią komandą ir nutarė nekeisti šio, na, kiek, sakykime taip, ironiško pavadinimo. Blokuojasi kamuolį Rodrigo Ribeiro. Ignas Raštutis stulpo pozicijoje rungtyniauja šis vidurio polėjas, labai galingas ir be abejo savo puikiai kūną išnaudojantis žaidėjas. Na, Ignas Raštutis yra tikrai įvarčių mašina. Jis tapo ir rezultatyviausių mažojo futbolo, Lietuvos mažojo futbolo čempionato žaidėjų per vasarą. Rungtyniavo jis, sakykime taip, kiek kitokio formato futbolo rungtynėse, futbolo čempionate. Mažajame futbole šeši žaidėjai aikštėje ir ant žolės rungtyniauja Lietuvos čempionate. Na ir ten rado savo talentams pritaikymą Ignas Raštutis ir tęsė savo pasirodymą dabar jau salės futbolo pirmenybėse ne pirmą sezoną. Taip pat ir lauko futbole Ignas Raštutis rungtyniauja. Perima kamuolį svečiai, bet Igoris Kasula pasaugoja Jordaną. Reimaris ir išleidžia kamuolį Deividas. Įpusėjo pirmasis kėlinys, kol kas 1-0. Sužaidus vos minutę, Vinicius Carvalho pasiuntė kamuolį į Bruklino vartus. Na, be abejo, turbūt tas sportinis pyktis motyvuoja žalgiriečius, kita vertus yra tikrai to nusivylimo ir reikia rasti tokių įkvėpimo šaltinį, sakykime taip, nes nepaslaptis, kad ypač legionieriai, na ir be abejo lietuviai, kurie sudaro Lietuvos rinktinės pagrindą, yra labai ambicingi, žaidė daug tarptautinių turnyrų ir juos be abejo šį sezoną motyvavo čempionų lygos startas ir tikrai ne, sakykime taip, vietinės pirmenybės buvo pagrindinis tas iššūkis. Na, bet po tokio knockdown'o teks atsigauti, teks rasti jėgų ir ginti savo pozicijas vietinėje arenoje. Muša dabar įvartį, taip, net pats nustebęs žiūri į vartų tinklą Kauno Žalgirio kapitonas Lukas Sendžikas šiuose rungtynėse. Ir Luko Sendžiko tai yra pirmasis įvartis, jeigu neklistu, šį sezoną futzalo lygoje. Mušėje įvarčių jis čempionų lygos pagrindinėme etape, bet
futsalo lygoje dar nebuvo pavykę pasižymėti Lukui Sendžikui. Ir vis dėlto atsidarė į savo įvarčių sąskaitą Kauno sporto halėje. Teko bendrauti man su Lukus Sendžiku prieš keletą savaičių, būtent prieš startą čempionų lygoje. Na ir šiek tiek be abejo krimtosi šis patyręs žaidėjas, kad nepavyksta realizuoti turimų momentų, bet štai pramušė ledus čempionų lygoje, pelnė du įvarčius pirmame mače su Kipro čempionais. Na, o dabar švelnina rezultatas svečiai. Štai taip, Bruklinas į Žalgirio įvartį atsako savo rezultatyviu smūgiu. Ir kasgi pasižymi dešimtasis numeris, Artūras Pečiulis, švelnina rezultatą. Na, kiek netikėtai, kol žalgiriečiai džiaugiasi savo antruoju rezultatyviu smūgiu, pražiopsojo varžovų išpuolį ir Ignas Raštutis dabar skrieja varžovų vartų link ir pažeidžia vis dėlto taisyklės svečiai, nors ir buvo pavykę pasiūsti jam kamulį ir antras iki vartų tinklą, bet prieš tai buvo užfiksuota pražanga prieš Kauno Žalgirio vartininką Jordaną. Na, reikia tikrai labai susikaupus žalgiriečiam žaisti su svečiais iš Bruklino. Įrodinėja jie, kad neatvažiavo šiaip sau sudalyvauti šiose rungtynėse su čempionato favoritais, bet ir kupinį ryšto išsaugoti tą pirmąją vietą, kurią užima dabar futsalo lygoje vilkaviškiečiai. Na, mums ir galiams nuo to tik įdomiau be abejo bus stebėti šias rungtynes. Senokai jau žalgiriečiai nesusidūrė su lygiaverčių pasipriešinimu futsalo lygoje. Ir šį sezoną žygiavo vien tik pergalingai. Dabar jau minutės pertraukėlės prašo Kauno Žalgirio strategas Dentinio. Grįžta komandos į aikštę ir įdomu dabar, ar žalgiriečiai tęsa savo pasirinktą atakų taktiką su Jordanu varžovo aikštės pusėje, ar vis dėlto dažniau dabar laikys savo vartininką ten, kuriam ir turėtų priklausyti būti savo aikštės pusėje. Igoris Kasula, Reimaris, dar sykį Kasula. Prasimeta kamuolį Igoris ir jo smūgį blokuoja Bruklino žaidėjai. Presinguoja dabar varžovus žalgiriečiai. Na, turi pakankamai vis dėlto pajėgų ant atsarginių suolo, net ir nesant dviejų pagrindinės sudėties žaidėjų. Ir perima kamuolį šeimininkai. Reimaris labai gudriai iš po varžovų kojų dabar pastebėjo, kad Bruklino vartininkas nemato smūgio momento ir techniškai pasiuntė kamuolį į tolimąjį vartų kampą. 3-1. Vėlgi, Reimaris prieš tai, sakykim, taip pusė įvarčiaus įdirbo perimdamas kamuolį ir iš karto nuskynė vaisius iš šio savo gynybinio veiksmo. Ragina Bruklino komandos vyriausiasis treneris Mindaugas Grigalevičius nesitraukti savo auklėtinių, nesigrūsti prie savo vartų, o tęsti savo įprastą žaidimą. Jordanas gaudo kamuolį. Kasula, Reimaris. Nepalaikė komandos draugai Reimario pastangų atakoje. Niekas neįkirto
arčiau varžovų vartų ir Sendžikas dabar šiek tiek stumtelėjo dešimtąjį numerį Artūrą Pečiulį, vienintelio Bruklino įvarčio autorių. Jau sužaistos ir antrosios šios dienos rungtynės, jose Gargždų Pramogos 3-1 įveikė Akmenės kraštą. Ir šis rezultatas taip pat šiek tiek netikėtas, nes Akmenės kraštas labai sėkmingai pradėjo šį sezoną. Vienu metu net reikiavosi pirmoje pozicijoje futzalo lygoje. Na, bet du pralaimėjimai iš eilės, netgi trys pralaimėjimai iš eilės nugrūdo Akmenės komandą žemyn turnyro lentelėje. Pralaimėta Kauno Žalgiriui 1-8. Vėliau Akmenės kraštas nusileido ir Jonavos komandai, Jonavos Vikingams. Na, o dabar pralaimėjimas Gargžduose. Gargždų Pramogos 3-1 įveikė Akmenės kraštą. Na, kita vertus, Gargždų Pramogos yra bronzos medalio laimėtojai, taip kad nu, jų nurašyti tikrai negalima, nors ir sezono startas gal nebuvo pats palankiausias šiai Žemaitijos ekipai, bet pamažu susigražina savo pozicijas ir Gargždų Pramogos. Bruklino išpolis. Iš aštraus kampo smūgiavo 11-asis numeris Gustavo ir nedaug šansų jis turėjo pataikyti į vartų plotą. Beje, kalbant apie rezultatyvumą, Bruklinas iki šios dienos rungtynių buvo rezultatyviausia futzalo lygos komanda. Net 34 įvarčius per 5 rungtynes buvo įmušę Vilkaviškio salės futbolininkai. Žalgiriečiai buvo pelnę 2 įvarčiais mažiau, tiesa ir žaidė vienomis rungtynėmis mažiau, bet be abejo pagrindinis skirtumas tarp šių komandų yra gynyba. Vos 1 įvartį per 4 rungtynės buvo praleidę žalgiriečiai. Akistatoje su Akmenės krašto ekipa iš standartinės situacijos po 10 metrų smūgio. Praleido Žalgiris vienintelį įvartį šį sezoną, na, o dabar krito ir antrasis įvartis šiame sezone į Žalgirio vartus. Bruklinas per 5 rungtynes praleido 13 įvarčių, na ir dabar dar 3 įvarčiai sukritę Kauno sporto halėje. Voskunovičius. Kompaktiškai ginasi Bruklino komanda, vienas greta kito įsidėstė svečių komandos žaidėjai. Didelių pernelyg plotų jie netveria žalgiriečiams, bet Žalgiris žino, kaip kantriai laukti savo šanso ir po to sulaukus geros progos durti į tiesiai paširdžius varžovams. Albertas Voskunovičius kairiajame krašte prieš Igną Raštutį. Nesiryšta verštis Albertas Voskunovičius. Vinicius Carvalho ir praranda kamuolį brazilas. Štai koks Bruklino komandos legionieriaus Andersono da Silvos reidas. Iškrapštė jis kamuolį iš Vinicio Carvalhos, po to pabėgo ir nuo Alberto Voskunovičiaus, o paskui lengvai taip kepštelėjo kamuolį, bandydamas permesti per Žalgirio vartininką Jordaną. Na, turbūt yra papildoma motivacija Bruklino komandos brazilams. Jie stengiasi ne tik, sakykim taip, pasiekti komandinį rezultatą, bet ir individualiai turbūt pasirodyti. Vis dėlto žino, kad žaidžia su ne tik stipriausių Lietuvos salės futbolo klubu, bet ir su vienu stipriausiu mūsų regiono salės futbolo klubu. Na ir be abejo, Žalgirio trenerių štabas taip pat stebi brazilus. Ir kas čia žino, jei labai sėkmingai pasirodys, galbūt ir sulauks kvietimo
kitą sezoną papildyti ir Kauno Žalgirio komandą. Praranda kamuolį vilkaviškiečiai. Kiek be abejo nepratę prie tokio spaudimo Bruklino salės futbolininkai. Paprastai jie patys mėgsta aktyviai spausti varžovus. Techniškai išeina iš, sakykime taip, varžovų presingo, bet čia visai kito lygio intensyvumas. Tokį, kokį pasiūlo Kauno žalgiriečiai ir dabar gražiai kombinavo Vitinio su Bučma ir Bučma dabar atsidūrė ant parketo. Pataikė jam varžovas į koją, bet spėjo Tomas smūgiuoti į vartus. Rodrigo Ribeiro kiek neatsargiai dabar perdavinėjo kamuolį. Išleidžia kamuolį iš savo kontrolės svečiai. Vitinio pradeda žalgiriečio ataką. Bučmos nurodymai savo komandos draugams, kur kam reiktų sustoti pozicinėje atakoje. Voskunovičius. Vitinio. Dar sykį Albertas Voskunovičius. Vitinio. Bando verštis kairiuoju flangu ir... Na dabar atsukęs nugarą, tarsi rodo, kad visiškai nepavojingas ir nesiverš varžovų vartų link Vitinio, bet žinome, kad šis brazilas moka būtent palei šoninę liniją prasimesti kamuolį netikėtai ir taip čempionų lygoje jisai mušė įvarčių, klaidindamas varžovus, kurie akimirkai praranda budrumą, mano, kad Vitinio yra nepavojingas toje situacijoje, o šis to ir te laukia. Prasimeta kamuolį šalia šoninės linijos ir po to vienu lėtimu smeigia į vartus. Išleidžia kamuolį Ignas Raštutis. Kiek daugiau nei 3 minutės iki pirmojo kėlinio pabaigos ir 3-1 Žalgiris kol kas priekyje. Voskunovičius gražina kamuolį į aikštę. Klaidinami manevrai dabar Vinicius Carvalho ir Vitinio. Vienas skirto varžovų vartų link, kitas link vidurio linijos, o po to apsikeitė rolėmis. Ir taip šiek tiek suklaidino varžovus ir Vinicius Carvalho muša savo antrąjį ir ketvirtąjį komandos įvartį. Gražus brazilo smūgis, tiksliai į apatinį vartų kampą. Nusiteikė netidėlioti šių rungtynių baigties sprendimo antrajam kėliniui žalgiriečiai. Nori nulemti šio mačo likimą dar iki pertraukos. Raštučio atsakomasis smūgis ir greita žalgiriečių kontrataka. Igoris ir du varžovai susitvarko su brazilu. Dabar griūna Raštutis. Pasipiktinės Viniciuso Carvalho pražanga, bet tai buvo tokia nataktinė pražanga. Ir geltonoji kortelė rodoma brazilui. Dar kažką aiškinasi tarpusavį abi komandos. Penktoji žalgiriečių pražanga, jei tai būtų šeštasis taisyklių pažeidimas, būtų atliekamas 10 metrų baudos smūgis. Laisvas baudos smūgis. Na, dabar jau reikia atsargiai žaisti žalgiriečiams. Persimeta keliais žodžiais ir Lukas Sendžikas bei Bruklino komandos treneris Mindaugas Grigalevičius. Aiškinasi, kieno galbūt turėjo būti kamuolys po šio epizodo. Na, bet kalbos kalbomis, o rezultatas kalba už save. 4-1. Žalgiris kontroliuoja situaciją. Voskunovičius, Džordanas, dar sykį Džordanas, Bučma, Voskunovičius, Džordanas,
Ir dabar jau pavandė prasiveržti varžovų vartų link Žalgirio vartininkas. Buvo arti įvarčio ankstesnėse rungtynėse Jordanas. Galėjo pasižymėti smūgių galvą viename iš futzalo lygos mačių. Na ir tai būtų tikrai retas pasiekimas, kai vartininkas pelno įvartį, ne realizuodamas, tarkim, baudinį ar 10 metrų baudos smūgį, o iš žaidimo. Bet tas tik nepavyko pasižymėti Jordanui. Na, bet matome, kad taip dalyvaudamas atakuojančiose veiksmuose, anksčiau ar vėliau turbūt gali jis pasiekti savo įvartį. Prispaudė varžovus prie jų vartų žalgiriečiai. Verčia plušėti gynyboje. Ir geras dabar Luko Šendžiko perdavimas ir Tomas Bučma atsiliepia į šį Luko Šendžiko asistą ir siunčia penktąjį įvartį į Bruklino komandos vartus. Palaukė Lukas Šendžikas, kol įkirs Tomas Bučma į vartininko aikštelę ir parito šiam kamuolį į kojas ir Tomas Bučma nukreipė kamuolį į vartus. Minutės per traukėlę dabar sporto halėje. Tęsiasi rungtynės tarp Kauno Žalgirio ir Bruklino. Na, jeigu sporto halėje krepšinio šventojovėje susitinka salės futbolo čempionato lyderiai, tai Vilniuje šiandien žaidė LKL lyderiai, Lietuvos krepšinio lyderiai ir Kauno Žalgiris. Rungtyniavo su Vilniaus ryto ekipa. Na ir galbūt kas nenorite išgirsti rezultato, nepranešiu. Gal planuojate žiūrėti vaizdo įrašą. Tiksliau pranešiu gal po pertraukėlės, bet geros žinios Kauno Žalgirio sirgaliams iš Vilniaus. Tomas Bučma, Igoris Kasula. Na, matome, kad pernelyg nepasigenda savo nežaidžiančių dviejų komandos draugų, Rafos ir Justino Zagursko. Gal šiek tiek kenčia rotacija, be abejo, lygiaverčių keitimų nėra tiek daug, bet žalgiriečiai puikiai tvarkosi šiandien su Bruklino komanda. Netrukus paskutinė minutė prasidės pirmajame kelinyje. Šendžikas kruopščiai žaidinėja kamuolį dabar šeimininkai. Griūna Igoris Kasula. Nebuvo stipraus kontakto, bet pajuto matyt varžovo prisilietimą ir iš karto patyręs Igoris Kasula tuo pasinaudojo. Šendžikas. Reimaris Kasulai. Daug žaidžia Igoris Kasula. Na, ko gero, tikrai nebuvo idealus jam startas čempionų lygos turnyre. Turbūt daugiau iš savęs tikėjosi šis rezultatyvus brazilas, kaip ir visi kiti, be abejo, žalgiriečiai. Na, nebent apie turbūt vartininkus galima pasakyti gerą žodį, nes tikrai nedaug įvarčių praleido žalgiriečiai čempionų lygoje. Bet žaidimas atakoje, tiksliau momentų realizavimas, tikrai labai strigo. 24 sekundės tiek, kiek krepšinėje skiriam atakai, tiek ir liko paskutiniai Žalgirio atakai pirmajame kelinyje. Ar bandys žalgiriečiai užpulti?
Na, gal dar vieną simbolinį smūgį ir atliks. Raštutis bando presinguoti varžovus, bet Lukas Endžikas lengvai įsilaisvina iš dviejų varžovų globos. 4 sekundės iki pertraukos. Turės apie ką pakalbėti tarpusavyje Mindaugas Grigalevičius ir jo komanda. Dentinio be abejo nuotaika yra kur kas geresnė. Atiduoda varžovams kamuolį, šiek tiek kurioziškai žalgiriečiai ir 2 sekundės. Aidi sirena skelbianti apie pirmojo kėlinio pabaigą. Po pirmųjų 20 minučių Kauno Žalgiris užtikrintai pirmauja 5-1. Na, bet buvo pavykę įnešti intrigos Bruklino salės futbolininkams. Jie buvo sušvelninę rezultatą iki 1-2. Tikėkime, antrajame kelinyje išvysime tokią pat įdomią ir rezultatyvę kovą. Lažybos, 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 OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Rūpintis jumis mums taip įprasta, kaip jums užsimti kasdienę veiklą. Esame pasirengę jūs išklausyti ir suteikti aukšto lygio paslaugas. Antėja – svarbiausia – suprasti. Vytis – daugiau nei herbas. Nors visi matome tą patį simbolį, kiekvienas jame išvelgiame skirtingus dalykus. Vieniems tai įkvėpimo šaltinis, kitiems nenuilstama kova už savo vertybės demonstruojantis simbolis. Laisvė, drąsa, noras ir atsidavimas. Viena rinktinė, visų mūsų rinktinė. Vienas vytis, visų mūsų vytis. Plačiaformatė skaitmeninė spauda ir kiti reklamos darbai. Tango Print. Lažybos, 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 OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Futbolo radijas Radio Centras. Pastatome televiziją, nieko įdomaus nerodo. Bet jo namo
namuose atsirado Bitės televizija namams GO 3. Pabandom iš naujo. Su Bitės televizija namams GO 3 jis mėgavosi įdomiausią televiziją, filmų, sportų ir visada lengvai rado ką žiūrėti. Bitė, taip lengviau. Vytautas po sporto, Vytautas po maisto, po gero vakarėlio irgi Vytautas. Atgau jėgos. Lažybos, OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Stilingas, paslaptingas, žaismingas, patikimas, išmanus. Stiklita. Viskas, kas telpa žodyje stiklas. Lažybos, OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Futbolo radijas radio centras. Top Sport pagrindinis Kauno Žalgirio rėmėjas. Top Sport kazino, kortų lošimai, stalo lošimai, kauliukų lošimai, lošimo automatai, lažybos. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Individualių futbolo treniruočių revoliucija jau Kaune. Treniruokis su pažangiausiu futbolo inventoriumi. Smulkesnės informacijas ieškokite ibra.lt svetainėje. Ibra Modern Training. Mes esame jūsų komandoje. Top Sport pagrindinis Kauno Žalgirio rėmėjas. Top Sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Top Sport pagrindinis Kauno Žalgirio rėmėjas. Top Sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Top Sport pagrindinis Kauno Žalgirio rėmėjas. Top Sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Top Sport pagrindinis Kauno Žalgirio rėmėjas. Top Sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Top Sport pagrindinis Kauno Žalgirio rėmėjas. Top Sport lažybos. Ruletė, stalo lošimai, kortų lošimai, lošimo automatai, nuotoliniai lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Lažybos, OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Rūpintis jumis mums taip įprasta, kaip jums užsimti kasdienę veiklą. Esame pasirengę jūs išklausyti ir suteikti aukšto lygio paslaugas. Antėja – svarbiausia – suprasti. Vytis – daugiau nei herbas. Nors visi matome tą patį simbolį, kiekvienas jame išvelgiame skirtingus dalykus. Vieniems tai kvėpimo šaltinis, kitiems nenuilstama kova už savo vertybės demonstruojantis simbolis. Laisvė, drąsa, noras ir atsidavimas. Viena rinktinė, visų mūsų rinktinė. Vienas vytis, visų mūsų vytis. Plačiaformatė skaitmeninė spauda ir kiti reklamos darbai. Tango Print. Lažybos, OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Futbolo radijas radio centras. Bet jo namuose atsirado Bitės televizija namams GO 3. Pabandom iš naujo. Su Bitės televizija namams GO 3 jis mėgavosi įdomiausią televiziją, filmų, sportų ir visada lengvai rado ką žiūrėti. Bitė, taip lengviau. Vytautas po sporto, Vytautas po maisto, po gero vakarėlio irgi Vytautas. Atgau jėgos. Lažybos, OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Stilingas, paslaptingas, žaismingas, patikimas, išmanus. Stiklita. Viskas, kas telpa žodyje stiklas. Lažybos, OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę.
Futbolo radijas Radio Centras. Top Sport – pagrindinis Kauno Žalgirio rėmėjas. Top Sport – kazino, kortų lošimai, stalo lošimai, kauliukų lošimai, lošimo automatai, lažybos. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Individualių futbolo treniruočių revoliucija jau Kaune. Treniruokis su pažangiausiu futbolo inventoriumi. Smulkesnės informacijas ieškokite ibra.lt svetainėje. Ibra Modern Training. Mes esame jūsų komandoje. Top Sport – pagrindinis Kauno Žalgirio rėmėjas. Top Sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Top Sport – pagrindinis Kauno Žalgirio rėmėjas. Top Sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Top Sport – pagrindinis Kauno Žalgirio rėmėjas. Top Sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Top Sport – pagrindinis Kauno Žalgirio rėmėjas. Top Sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Top Sport – pagrindinis Kauno Žalgirio rėmėjas. Top Sport. Lažybos, ruletė, stalo lošimai, kortų lošimai, lošimo automatai, nuotoliniai lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Lažybos, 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 OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Rūpintis jumis mums taip įprasta, kaip jums užsimti kasdienę veiklą. Esame pasirengę jūs išklausyti ir suteikti aukšto lygio paslaugas. Antėja – svarbiausia – suprasti. Vytis – daugiau nei herbas. Nors visi matome tą patį simbolį, kiekvienas jame išvelgiame skirtingus dalykus. Vieniems tai įkvėpimo šaltinis, kitiems nenuilstama kova už savo vertybės demonstruojantis simbolis. Laisvė, drąsa, noras ir atsidavimas. Viena rinktinė, visų mūsų rinktinė. Vienas vytis, visų mūsų vytis. Plačiaformatė skaitmeninė spauda ir kiti reklamos darbai. Tango Print. Lažybos, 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 OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Futbolo radijas Radio Centras. Bet jo namuose atsirado Bitės televizija namams Go 3. Pabandom iš naujo. Su Bitės televizija namams Go 3 jis mėgavosi įdomiausią televiziją. Filmai, sportų ir visada lengvai rado ką žiūrėti. Bitė, taip lengviau. Vytautas po sporto, Vytautas po maisto, po gero vakarėlio irgi Vytautas, Vytautas, Vytautas. Atgauk jėgos. Lažybos, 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 OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Stilingas, paslaptingas, žaismingas, patikimas, išmanus. Stiklita. Viskas, kas telpa žodyje stiklas. Lažybos, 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 OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Futbolo radijas Radio Centras. Top Sport – pagrindinis Kauno Žalgirio rėmėjas. Top Sport – kazino, kortų lošimai, stalo lošimai, kauliukų lošimai, lošimo automatai, lažybos. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Individualių futbolo treniruočių revoliucija jau Kaune. Treniruokis su pažangiausiu futbolo inventoriumi. Smulkesnės informacijas ieškokite ibra.lt svetainėje. Ibra Modern Training. Mes esame jūsų komandoje. Top Sport – pagrindinis Kauno Žalgirio rėmėjas. Top Sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Top Sport – pagrindinis Kauno Žalgirio rėmėjas. Top Sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Top Sport – pagrindinis Kauno... Tęsėme tiesioginę transliaciją iš Kauno sporto halės, kurioje Kauno Žalgiris po pirmojo kėlinio net 5-1 pirmauja prieš Vilkaviškio Brukliną. Futzalo lygos lyderių dvikova ir šeštasis turas jūsų dėmesiui.
Pirmasis kėlinys buvo gausus rezultatyviais momentais ir du įvarčius kauniečiams pelnė Vinicius Carvalho, pasižymėjęs jau antrąją pirmojo kėlinio minutę, po to ir įmušęs ketvirtąjį žalgiriečių įvartį 17 minutę. Taip pat ir rezultatyviais smūgiais pasižymėjo Lukas Sendžikas, įmušęs savo pirmąjį įvartį futzalo lygoje. Ir taip pat Deividas Reimaris 13 minutę didino žalgiriečių persvarą, na, o visas kauniečių pastangas vainikavo Tomo Bučmos įvartis 19 minutę, taigi 5-1, na, o vienintelį įvartį svečiams pelnė Artūras Pečiulis 12 minutę, kuriam buvo pavykę sušvelninti rezultatą iki 1-2. Minėjau, kad Kauno Žalgiris šiandien savo gretose neturi kapitono Justino Zagursko, kuris už dvi geltonasias korteles bei raudonoje turi praleisti šias rungtynes. Prieš tai yra gavęs raudoną kortelę Justinas Zagurskas. Taip pat ir Kauno Žalgiris atsisveikino su brazilu Rafa ir dar vienu žaidėju iš Brazilijos Beliau. Taigi Beliau taip pat nebeišvysime Kauno Žalgirio gretose. Šią informaciją mums patikslino Kauno Žalgirio klubo atstovai. Ir be abejo, dėl to daugiau šansų pasireikšti gaus jauni lietuviai, kurių netrūksta Kauno Žalgirio gretose. Jaunieji talentai tokie kaip Gustas Zenkovas, taip pat jo brolis Ugnius Zenkovas, Vilius Lebeika, taip pat ir dar keletas kitų žaidėjų, kurių šiandien nėra dėl lygos. Tomas Bučma su kamuoliu, Albertas Voskunovičius taip pat žalgiriečių ketvertė, Lukas Sendžikas ir Deividas Reimeris. Ir pirmas iki šiandien vartose vietą užima Ernestas Macenis, Kauno Žalgirio vartininkas. Jis pakeitė gerai žaidusi pirmajame kelinyje Jordaną. Gražiai klaidina oponentą dabar Deividas Reimeris ir priverčia prasižengti 11 numerį Gustavo. Be Gustavo Bruklino gretose aikštėje rungtyniauja ir kitas brazilas Francisco Andersonas da Silva. Taip pat ir Ignas Raštutis. Bei 9 numeris Rodrigo Ribeiro. Vartose lieka Adamas Vieraitis. Albertas Voskunovičius ir Tomas Bučma dabar prie kamolio ir įžaidžia kamolį Bučma. Atrita Voskunovičius, šis pavojingai šovė į apatinį vartų kampą, bet atmušė jo smūgį Adamas Vieraitis. Lukas Sendžikas šiandien ryšė kapitono raištį. Albertas Voskunovičius, Reimaris. Na, labai lengvai Reimaris pabėgo nuo pirmojo savo oponento, po to su Ignu Raštučiu jau teko palenktyniauti prie galinės linijos, bet sugebėjo išsaugoti kamuolį Deividas Reimaris ir uždirbo kampinį. Prie kampinio sektoriaus Tomas Bučma. Jo perdavimas perskaito jo sumanimą Ignas Raštutis ir išmušo kamuolį į užribį. Na, turbūt jaučia Bruklino komanda, kad be trijų, sakykime taip, pagrindinės sudėties žaidėjų žalgiriečiai yra, sakykime taip, jiems labiau šiek tiek įkandami nei būtų pilnos sudėties. Na, kita vertus, turbūt Žalgiriui ir nebuvo prasmės laikyti savo visų legionierių, nes čempionų lygoje užduoties jie neįsprendė savo keltos maksimalios. Pasirodė be abejo, sakykim taip, garbingai, pralaimėjimų nepatyrė, du kartus sužaidė lygiosiomis ir sykį laimėjo pagrindiname etape, bet be abejo, pagrindinis tikslas nebuvo pasiektas. Top 16 etapas tęsiasi be jų ir beje, tolin žengusi Kosovo čempionė Priština 01 ekipa burtų keliu pateko į top 16 etapo, na, vieną tokių pajėgiausių grupių ir joje Kosovo čempionams teks žaisti su Lisabonos Benfica. Lisabonos Benfica yra viena iš
galingiausių Europos komandų. Taip pat ir Almatos Skairat, be abejo, turbūt su legionieriais iš Brazilijos, pajėgiais legionieriais iš Brazilijos. Kad įsivaizduotume, ko gero ten yra ir Brazilijos rinktinės žaidėjų, tai turbūt perspektyvos Kosovo čempionų top 16 etape na, nėra labai šviešios, bet be abejo, kaip debiutui jie puikiai pasirodė ir žaidžia su stipriausiais 16 Europos klubų. Žalgiriečiams lieka kovos vidiniame fronte, na, o laikyti gausų legioną gal tikrai neverta, geriau leisti pasireikšti jauniesiams talentams, kurių pagalbos beje reikės ir Lietuvos nacionaliniai rinktiniai, jeigu ne šiemet, tai kitą met. Šiemet Lietuvos futzalo rinktinė planavo dalyvauti šiaurės šalių taurės varžybose, bet nesu tikras, ar šis turnyras taip ir vyks kaip numatyta, na, bet kol kas apie planų pasikeitimą pranešta nebuvo, tai ko gero ir didžioji dalis žalgiriečių, skyrus be abejo brazilus, vyks į rinktinės stovyklą. Praktiškai visa Žalgirio komanda, visi Žalgirio lietuviai yra kviečiami į Lietuvos futzal rinktinę. Be to Lietuva ir pretenduoja į labai rimtus turnyrus salės futbole. Nori mūsų šalis surengti ir čempionų lygos finalo ketvertą kitą metą. Yra tarp pretendentų į šį turnyrą. Čia jau viskas priklausys nuo UEFA sprendimo. Taip pat ir Lietuva minima tarp kandidatų surengti moterų futzal pasaulio čempionato finalinį etapą. Vėlgi būtų didelė salės futbolo šventė mūsų šalyje. Pamename, kad vyrų pasaulio čempionatas vyko 2021 metais. Tikrai įspūdingos varžybos, kuriuose dalyvavo visos pajėgiausios pasaulio salės futbolo rinktinės. Albertas Voskunovičius patikrina Bruklino vartininko Adamo Vieraičio budrumą. Visos pajėgiausios pasaulio. Ir ruošia visą ketvertą keisti Dentinio. Bruklino gretose pasirodė vyriausias jų žaidėjas Gintaras Čibirka, 45 metų komandos kapitonas. Na, dabar kiek kurioziškai pasiuntė kamuolį aukštai virš vartų žalgiriečiai ir pataikė vienam iš aukščiausioje sporto halės tribūnoje sėdinčių žiūrovų į pakaušį. Šypsosi sirgaliai, viskas tvarkoje ir tam nelaimeliui. Vitinio net gulėdamas kovoja dėl kamuolio. Beje, Kauno Žalgirio klubas šiandien žaidžia visų, turbūt sako, įmanomų sporto šakų varžybas. Taip jokavo salės futbolo komandos vadovai, nes ir Kauno Žalgirio krepšinio komanda kovojo Vilniuje su Vilniaus Rytu LKL čempionate. Taip pat ir didžiojo futbolo Kauno Žalgirio ekipa žaidė OptiBet lygos varžybas, svarbų mačą, ir žalgiriečiai šventė pergalę prieš Vilniaus Riterius, kuriems taip pat buvo žudbutinės rungtynės kovoje dėl išlikimo didžiojo futbolo lygoje. Nepaisant to, Kauno Žalgiris 3-1 įveikė vilniečius ir Kauno žalgiriečiai gaivina savo šansus pakovoti dėl bronzos medalių OptiBet lygoje, nors atrodė, kad traukinys jau senokai nuvažiavo jiems, bet pamažu kopė į viršų Kauno Žalgirio didžiojo futbolo komanda ir dabar yra penktoje vietoje žalgiriečiai, bet tik trimis taškais prieš patį paskutinį turą atsilieka Kauno Žalgirio komanda. Taip kad pergalės atveju, beje, žais su Kauno rajono Hegelman, kuri taip pat pretenduoja į bronzos medalius. Ir pergalės atveju žalgiriečiai labai realiai pretenduotų į bronzos medalius ir svarbiausia į europinį kelialapį, į kito sezono UEFA konferencijų lygos turnyrą.
tiek intrigų didžiajame futbole. Na, o pas mus kol kas situacija nesikeičia. 5-1 šeimininkų naudai ir po vieną pražangą turi abi ekipos. Ernestas Macenis ramiai palaukė, kol kamuolys atridės į jo aikštelę ir pačiu po kamuolį rankomis. Ernestas Macenis yra pagrindinis Lietuvos rinktinės vartininkas. Vitinio dabar gražiai klaidina Beną Buzevičių savo įprastiniu veiksmu, nugarą atsistojęs į varžovą ir po to parita kamuolį link varžovų vartų priešingą kryptimį ir taip pagavo ant judesio Beną Buzevičių. Kasula. Penktasis numeris Ugnius Zenkovas pasirodęs aikštėje antrajame kelinyje. Prieš tai matėme jo vyresnį brolį Gustą Zenkovą. Ugniui Zenkovui vos 16 metų. Salės futbolo ateitis dabar rungtyniauja aikštėje. Na ir būtent dėl tų netekčių ir atsisveikinimo su Beliau ir Rafa bei Justino Zagursko vienerių rungtynių diskvalifikacijos ir gauna progos pasireikšti šie jaunieji Žalgirio žaidėjai. Dar yra pasirašę žalgiriečiai be abejo ir keletą kitų jaunųjų talentų, bet paskolinę kitiems futzalo lygos klubams, kadangi be abejo tas kandidatų sąrašas nėra guminis, nėra begalinis. Dabar Vinicius Carvalho galėjo pelnyti hetriką į tuščius vartus, nepataikė brazilas. Na, iš aštraus kampo be abejo atakavo jis. Čia labai gerai Vitinio prasiveržė į varžovų vartininko aikštelę ir parito kamuolį visai greta vartų. Na, tikrai po pirmo karšto kėlinio šiek tiek sumažino apsukas tiek viena, tiek kita komanda. Dabar jau daugiau taktinės kovos. Bet vėlgi, salės futbole greit gali sukristi vienas, du įvarčiai ir situacija radikaliai gali pasikeisti. Buzevičius dabar paspaudė varžovus ir beveik buvo perėmęs kamuolį. Tuo pat metu, kaip ir šios rungtynės, futzalo lygoje žaidžiamas dar vienas šeštojo turo susitikimas. Kauno rajono Hegelman Prienuose priima Vilniaus VGTU Vilkus. Griūna dabar Mindaugas Kasparas, bet teisėjas nefiksuoja pražangos. Priminsiu, šios dienos rungtynėms teisėjauja Dominikas Norkus iš Kauno ir jam talkina Kęstutis Bartuškevičius veisėjai bei Deividas Lomsargis Šilutė. Rungtynių inspektorius Jurijus Paškovskis iš sostinės. Vinicius Carvalho, Igoris. Vėl Vinicius Carvalho, padu gražiai atrito kamuolį, labai techniškai sužaidė dabar Vinicius Carvalho. Na, dabar turbūt supranta tiek Vinicius Carvalho, tiek Igoris Kasula, kad išvykus jų tėvynainiams dar didesnė atsakomybė gula ant jų pečių. Turės imtis lyderių naštos ir lyderių vaidmens šie brazilai, bet manau, kad jie tikrai yra tam pasirengę. Turi be abejo progą pasigerinti savo statistiką rungtyniaudami stipriausioje Lietuvos čempionato komandoje. Na ir tai supranta legionieriai iš saulėtosios Brazilijos, nori atvykstantis į Kauną. O dabar pražanga fiksuojama prieš Igorį Kasulą ir rodoma geltona kortelė Bruklino komandos vienam iš žaidėjų. Baudos smūgis gana pavojingoje vietoje. Tiesa, gyvatvorę galės pastatyti svečiai. Diskutuoja tarpusavyje Bruklino brazilai. Galbūt kalba, kad ne visai būtina buvo pražanga šioje situacijoje. Dabar neleistinai buvo sustabdytas Žalgirio futbolininkas. Ir Igoris Kasula įsibėgėja. Galingai šauna, bet tiesiai į savo tėvinainį. Andersoną da Silva. Andersonas da Silva.
rezultatyviausias Bruklino žaidėjas kartu su Ignu Raštučiu. Po 8 įvarčius buvo įmušę iki šio turo šie Bruklino salės futbolininkai ir jie nusileido tik vieninteliam futzalo lygos žaidėjai ir tai nebuvo žalgirietis. Tai buvo naujosios Akmenės krašto legionierius iš Kolumbijos Jose Wellingtonas. Na, pasakiau, kad iš Kolumbijos, bet dabar sudvėjojau. Gal ir brazilas yra Jose Wellingtonas, nes kolumbiečių legionas Jonavos Vikingų gretose rungtyniauja šį sezoną. Na, o kitose komandose daugiau legionierių iš Brazilijos. Ignas Raštutis, na, gražiai dabar išlaukė komandos draugo įkirtimo, perdavė jam kamuolį ir galų gale pat sulaukė šanso smūgiuoti į vartus. Ignas Raštutis be abejo yra įpratęs žaisti lauko futbole, bėgioti kur kas didesnės distancijas, kur reikia daug ištvermės, fizinės jėgos, na, o salės futbole kiek kiti raumenys įsijungia ir kita, sakykim taip, judesio trajektorija, kita judesio amplitudė, čia reikalingi greitieji raumenys, staigus judesiai, greitosios skaidulos turi įsijungti ir be abejo tokiam aukštam augalotam vyrui yra, na, sudėtinga prisitaikyti, sakykim, bet turi savo privalumų be abejo tokie atletiški žaidėjai kaip Ignas Raštutis arba Deividas Reimaris. Beje, Ignas Raštutis taip pat yra Lietuvos rinktinės futzalo lygos rinktinės kandidatų sąraše. Laukia mūsų rinktinės išbandymai kitamet, oficialios atrankos varžybos. Šiemet jiems nepavyko įveikti visų atrankos etapų į pasaulio pirmenybės, jeigu neklystu. O kitamet vėl pradės naują atrankos ciklą komandos ir Lietuvos rinktinė taip pat turės šansą pakovoti dėl vietos finaliniame etape. Nas iki, kaip pamename, vienintelį kartą 2021-aisiais lietuviai žaidė pasaulio čempionato finaliniame etape. Tąsyk nepavyko pelnyti taškų, bet garbingai tikrai pasirodė su stipriausiamis planetos komandomis lietuviai. Albertas Voskunovičius buvo vienas iš tų pirmenybių dalyvių, dabar veržiasi su kamuoliu. Taip pat ir Lukas Sendžikas, Deividas Reimaris ir Tomas Bučma, visi jie žaidė pasaulio čempionate. Ir Ernestas Macenis. Pražanga dabar fiksuojama Bruklino naudai. Na, gan nebloga situacija, tiesa, kiek aštrokas dabar kampas. Vargu ar ryšys tiesioginiam smūgiui svečiai. Gintaras Čibirka vėl pasirodo aikštėje. Prie kamuolio du brazilai. Andersonas da Silva ir Gustavo. Du lietuviai prie kiekvieno iš virpstų. Dabar užstoja vartininkų šiek tiek matomumą Bruklino futbolininkai. Mažos gudrybės. Ir prašosi keitimo dabar Andersonas da Silva. Na, lyg tai nieko blogo nenutiko, gal tiesiog pavargo, išsikvėpė šis brazilas. Gaudo dabar kamuolį Adamas Vieraitis. Senokai jis jau čiupinėjo žaidimo įrankį. Na, žalgiriečiai įmušė 5 įvarčius. Tikrai daug ramiau rungtyniauja. Dabar turbūt atidirbinės ir tam tikras kombinacijas, žvelgdami į ateitį. Galbūt standartinės situacijas pašlifuos. Na ir be abejo leis savo jaunesniems žaidėjams pasireikšti. Kol kas dar neskuba radikaliai keisti komandos sudėties Dentinio. Nugriautas dabar Lukas Sendžikas.
Ir jis pats įžais baudos smūgį. Bruklinas pasižengė jau 4 kartus, žaisti dar 11 minučių. Na, yra nemaža tikimybė, kad matysime ir 10 metrų baudos smūgį. Pirmas toks rimtas išbandymas Bruklino ekipai šį sezoną. Na, manau, savo aikštelėje Vilkaviškio sporto arenoje tikrai prastesnėse erdvėse Bruklino komanda galbūt ir geriau pasipriešintų žalgiriečiams. Ten kur kas mažesnės erdvės, arti balkonai, kuriuose daug sirgalių ir taip pat ir tribūnos prie pat aikštės. Na ir galbūt neįprastos sporto halės didelės erdvės šiek tiek ir trikdo svečius iš Vilkaviškio. Nedažnai jie čia rungtyniauja, gal net ir pirmas iki. Pabandė. Na, greičiausiai perduoti vis dėlto kamuolį komandos draugams Bruklino vartininkas. Nemanyčiau, kad tai buvo tiesioginis smūgis į vartus, nes per nelyg jau netiksliai tuomet būtų atlikęs šį smūgį Adamas Vieraitis. Kol kas nekeičia savo vartininko Bruklino komandą. Nors pastarasis ir praleido 5 įvarčius, bet be abejo jo kalties tuose epizoduose turbūt yra mažiausiai. Mindaugas Kasparas Bruklino komandą sudėtė, 13 numeris. Gintaras Čibirka dabar stabdo Igorio Kasulos išpolį. Benas Buzevičius 5 numeris. Ir sigražina kamuolį žalgiriečiai. Vėl Gustas Zenkovas pasirodo aikštėje 16 numeris. Na, kol kas brolių dueto vienu metu aikštėje nematėme. Būtų visai įdomu pamatyti šių jaunų talentų duetą. Na, bet be abejo Dentinio dozuoja tą savo tos eksperimentus ir tą riziką. Po vieną jauną žaidėją leidžia greta 3 patyrusių futbolininkų. Galbūt jei rezultatas nesikeis, pamatysime ir daugiau Dentinio eksperimentų, pavyzdžiui, žaidimą be vartininko. Pirmajame kelimėje matėme, kaip drąsiai į atakas jungiasi pagrindinis Žalgirio vartininkas Jordanas. Ir tikrai efektyviai tai darė šis brazilas. Ernestas Macenis kol kas stovi savo vartininko aikštelėje ir jos nepalieka. Vinicius Carvalho rodo Gustui Zenkovui, kad reikėtų pakilti aukščiau. Keitalioja pozicijas puolime žalgiriečiai, atsidenginėja, jeigu vienas žaidėjas kerta į liniją, tai kitas dengiasi į aikštės vidurį ir tokiu ratuku suka savo mėgstuką Kauno Žalgirio salės futbolininkai. Benas Buzevičius dabar susidūrė su Žalgirio spaudimu. Tenka grįžti prie savo vartų ir Ignui Raštučiui. Ir užsiblokavęs kamuolys išsaugo jį savo komandai. Na, dabar Raštutis gerai užsiblokavo kamuolį, jau varžovo aikštės pusėje. Bando prasimesti jį pro Igorį Kasulą, bet pastarasis gerai sudirbo gynyboje. Greitos Igorio Kasulo kojos. Pasižymis staigumu šis žaidėjas. Dabar Gustavo prieš 2 varžovus ir na, neperspektyvus jos smūgis į 2 žaidėjų kojų mišką. Šiek tiek trūksta judesio Bruklino atakoms. Nesugeba jie išsukti savo puolimo taip, kad galėtų smūgiuoti iš pavojingų situacijų. Nesusikūrė laisvų erdvių kol kas, na be abejo, atitinkama ir žalgiriečių gynyba. Čia kalta. Gustas Zenkovas dabar bando paspausti svečių legionierių.
8 minutės iki rungtynių pabaigos. Ir rezultatas nesikeičia. Jei pirmame kelinyje lyjo įvarčiais, tai antrajame sausra. Ir vėl trys brazilai aikštėje, Bruklino komandos sudėtyje ir Ignas Raštutis, galima sakyti, kovinė sudėtis. Ir vis vien kol kas sunku, kai sekasi kurti prie varžovų vartų svečiams. Vitinio. Na, Vitinio po kurio laiko grįžo į Lietuvą. Tikrai pasižymėjo labai rezultatyvių žaidimų savo debiuto sezone Žalgirio gretose. Vėliau žaidė užsienio komandose, na, o dabar grįžo į aikštę. Igoris Kasula smugiavo į vartus ir šiek tiek netgi apsistumdė, galima sakyti taip, su savo tėvinainiu Andersonu da Silva. Prilaikė pastarasis į Igorį Kasulą rankomis ir nepatiko tai Kauno Žalgirio vienam iš lyderių. Na, šiame kontekste dar sunku spręsti, kaip žalgiriečiai adaptuosis prie sudėties pasikeitimo, bet kuriuo atveju bus dar galimybė ir papildyti sudėtį, jei to reikalaus turnyrinė situacija. Atsivers žaidėjų perėjimų langas, jeigu neklistų kitą mėnesį. Ir matydami, kad trūksta kažkurioje iš grandžių, sakykime taip, žaidėjų rotacijos, Kauno Žalgirio vadovai be abejo gali pasikviesti žaidėjų tiek iš užsienio, tiek ir iš Lietuvos. Na, o Bruklino ekipa turbūt tikrai gali savo į pliusą įrašyti sezono startą. Vis dėlto, na, mažai kas tikėjosi, kad po 5 turų būtent Vilkaviškio, nedidelio Suvalkijos miestelio, komanda pirmaus futzalo lygoje. Bando dabar grasinti varžovų vartams Artūras Pečiulis. Ir dar vienas Bruklino išpolis. Šiek tiek nepastebėjo varžovų manevro Ignas Raštutis. Pasileido kamuolį per nelik toli nuo savęs, bet išsaugojo jį ir ataka tęsiasi. Bando didinti žaidimo tempą svečiai. Na, taip pat nėra labai daug lygiaverčių keitimo ant Bruklino komandos suolo. Žaidėjų yra nemažai, bet nemažai ir jaunų salės futbolininkų. Blokuojasi kamuolį dabar Gustavo. Braziliškos mikrodvikovas, Gustavo prieš Vitinio ir taip pat Andersonas da Silva prieš Viniciusą Karvalijo. Broliška kova, galima ir taip pavadinti šias mikrodvikovas jokais. Na, ko gero bendrauja, net nebejoju laisvalaikių brazilai, tiek Žalgirio, tiek Bruklino vieni su kitais, gal net ir nuvažiuoja kur papietauti. Bent jau po rungtynių labai draugiškai šnekučiavosi tiek Kauno Žalgirio brazilai, tiek kai žaidė su Akmenės komanda, ten brazilų legionas, kartu fotografavosi. Na, be abejo, toli nuo savo tėvynės norisi bendrauti su savo tėvinainiais. Igoris Kasula pavojingai iššovė į varžovų vartus ir lyštelėjo netgi vartų virpsta kamuolys. Jei Kauno Žalgiris sugebės išlaikyti savo palankų rezultatą, jie kils į pirmąją poziciją. Bruklino sąskaitoje liks 13 taškų, na, o žalgiriečiai turės 15 taškų. Jonavos Vikingai su 13 taškų tuomet dalinsis antrą, trečiąją vietą su, būtent su Bruklino. Tiesa, jonaviečiai yra sužaidę rungtynėmis daugiau, o Bruklinas bus sužaidęs taip pat tuomet 6 rungtynės, tai išsilygins ir rungtynių skaičiumi šios dvi ekipos. Akmenės kraštas po 5 mačų turės 9 taškus ir užima 4 poziciją. Minėjau, kad Gargždų Pramokos įveikė Akmenės kraštą šiandien.
dar viena pražanga fiksuojama Kauno Žalgirio naudai. Penktasis taisyklių pažeidimas, kurį padarė per šį kėlinį Bruklinas. Baudos smūgis iš maždaug 13 metrų. Iš akies taip atrodo, bet varžovų gyvatvarė be abejo apsunkina dabar žalgiriečiams užduoti įmušti į vartus. Tomas Bučma, Lukas Sendžikas taip pat prabėga pro kamuolį ir bando kombinuoti žalgiriečiai, nesmugiuoja tiesiai į vartus. Kol kas be įvarčių antrajame kelnyje žaidžia komandos. Dvi rezultatyviausios futzalo lygos ekipos. Mindaugas Kasparas gražins kamuolį į aikštę. Kitame ture Kauno Žalgirio laukia išvyka į Radviliškį lapkričio 11-ąją. O Bruklinas žais labai svarbias rungtynes kovoje dėl turnyrinių pozicijų lentelės viršūnėje. Priims vilkaviškiečiai taip pat lapkričio 11-ąją Jonavos Vikingus, šalies vicečempionus. Ir čia bus toks antras iš eilės. Labai rimtas egzaminas ambicingai startavusiam Bruklino klubui. Vos nepraranda kamuolio vilkaviškiečiai, šiek tiek užsižiopsojo Andersonas da Silva, nusisuko į savo komandos atsarginių solelį, o to tarpu jau sekė perdavimas jam į kojas ir paskutiniu momentu tik tai sugebėjo sustabdyti kamuolį šis brazilas. Benas Buzevičius keičia Andersoną da Silva, penktasis Bruklino numeris. Tomas Bučma su kamuoliu, Voskunovičius. Lietuviškas dabar ketvertas Žalgirio gretose, visas penketas tiksliau, pridėjus Ernestą Macenį. Lietuvos rinktinės penketukas. Gražiai dabar Lukas Sendžikas suklaidino savo oponentą, bet per nelik toli prasimetė kamuolį ir nespėjo prie jo. Mindaugas Kasparas, 13-asis numeris, vėl pradeda savo komandos išpuolį, na ir vėl atgyja Bruklino komandos sirgaliai. Skanduoja savo komandos pavadinimą, bando įkvėpti bent sušvelninimui rezultato. Na, sunku dabar kalbėti apie sugrįžimą į kovą. Žvelgiant į rezultatą, vis dėlto labai jau ramiai kol kas vyksta antrasis kėlinys ir na, jau čia reiktų tikro sprogimo, atakų sprogimo, kad Bruklinas sugebėtų priartėti prie žalgiriečių. Vos 4 minutės lieka žaisti iki antro kėlinio pabaigos. Perima kamuolį Ignas Raštutis ir čia pat jo klaida. Tomas Bučma, Sendžikas, dar sėki Bučma, Reimaris, Reimario bandymas, Mindaugas Kasparas sugeria jos smūgį. Prašo minutės pertraukėlės žalgiriečiai. Na, įdomu, kokį taktinį sprendimą dabar priims Žalgiris. Jie situaciją visiškai kontroliuoja, užtikrintai pirmauja. Na, pamatysime, kokiųgi gudrybių sugalvos Dentinio.
Žalgiriečiai jau aikštėje, Bruklino komandos pasitarimas šiek tiek užsitėse. Mindaugas Grigaliavičius pats yra buvęs gan žinomas futbolininkas, tiesa labiau ne salės futbolo, nors yra žaidęs ir salės futbolo ir gal net ir tapęs Lietuvos čempionu, bent jau Kauno Vyčio komandai jis tikrai atstovavo. Bet ir didžiajame futbole yra palikęs pėdsaką Mindaugas Grigaliavičius, daugkartinis Lietuvos čempionas su FBK Kauno klubu. Buvo rezultatyvus šis polėjas savo metu. Na, o dabar darbuojasi jau salės futbolo treneriu, taip pat ir mažojo futbolo rinktinę treniruoja šis specialistas. Jordanas dabar aikštėje Kauno Žalgirio gretose ir jis kaip tikras polėjas rungtyniauja varžovų baudos aikštelės prieigose. Dabar jau į baudos aikštelę įžengė Žalgirio vartininkas, na, o tuo tarpu Bruklino ekipai atsiranda šansų pasiųsti kamuolį į tuščius vartus, bet pirmiau reiktų sulaukti žalgiriečių klaidos ir bandyti perimti žaidimo įrankį. Užtikrintai kontroliuoja kamuolį žalgiriečiai, kruopščiai žaidinėja, na, atidirbinėja standartinę situaciją, žaidimą 5 prieš 4 ir Tomas Bučma suskumba pasaugoti savo vartininką Jordaną, bet kamuolys greta virpsto praridėjo. Nebūtų pataikę į vartų stačiakampį Bruklino futbolininkai. Bet kuriuo atveju jau linksmiau ir žiūrovams stebėti tokį drąsų Žalgirio žaidimą ir Bruklino bandymus sušvelninti rezultatą. Vinicius Carvalho, Tomas Bučma spaudžia dabar žalgiriečius svečiai ir jų pastangos pasiteisina. Perimtas kamuolys, grįžta į aikštę Andersonas da Silva, 14 numeris. O kamuolį aikštė gražins Gustavo, 11 numeris. Ignas Raštutis vartininko aikštelėje, bet Tomas Bučma su Vitinio iškrapšto kamuolį iš po varžovų polėjo kojų. Jordanas pradeda žalgiriečių ataką. Nutarė nesidalinti kamuoliu bent jau iš pradžių ir pats prasimetė savo brazilas. Vitinio. Bučma vėl atsitraukusio žaidėjo vietoje, dabar jau paskutinio žaidėjo vietoje. Pagal išsidėstymą. Na, žaidės šis futbolininkas didžiajame futbole vidurio saugų, atraminio saugų ir puikiai žino, kaip kontroliuoti situaciją. Dabar geltona kortelė rodoma nesportiškai pasielgusiam Andersonui da Silvai, 14 numeriui. Na, jo laimiai tai pirmas įspėjimas ir nebus šalinamas iš aikštės šis brazilas. Na, akivaizdžiais nenusiteikęs rungtynėms, kažkas jį erzina ir ne pirmą kartą įsivėlė į tokius konfliktus su žalgiriečiais ir gauna Mindaugo Grigaliavičius pilos čia pat ant atsarginių suolo atsisėdęs Gustavo. Atsiprašau, Andersonas da Silva, 14 numeris. Na, rezultatyviausiam Bruklino žaidėjui šios dienos rungtynės klostosi neįtin sėkmingai. Turėsi šansų pataisyti savo reputaciją jau kitame ture. Nepaprastai svarbus Bruklino laukia mačas su Jonavos Vikingais. Kas čia žino, gal būtent šio mačo baigtis ir gali lemti galutinę vėliau vietą, galutinę poziciją turnyro lentelėje reguliariajame sezone. Žinoma, kalbu apie kovą dėl antrosios pozicijos. Ko gero, pirmoji vieta, na, niekam nekelia bejonių, kad priklauso Kauno Žalgiriui šį sezoną. Vitinio, Bučma. Paskutinė minutė prasidėjo sporto halėje. Bučmos perdavimas Jordanui, šis atmeta Vitinio ir Vitinio muša šeštąjį įvartį bei didina Kauno Žalgirio persvarą iki 5 įvarčių. Pirmasis Vitinio rezultatyvus smūgis šios dienos rungtynėse. Ilgai teko laukti įvarčio antrajame kelinėje komandoms.
Ir Jordanas į savo sąskaitą įsirašo rezultatyvų perdavimą. Štai taip. Puikus vartininko pasirodymas. Minutės per traukėlę dabar. Paskutinės rungtynių akimirkos šeštojo turo susitikime ir Kauno Žalgiris dideliais žingsniais žygiuoja pirmosios pozicijos turnyro lentelėje link. Ignas Raštutis pradeda žaidimą nuo aikštės vidurio. 40 sekundžių iki mačio pabaigos. Gusto Zenkovas vėl aikštėje. Ir Gusto Zenkovo presingas pasiteisino. Perima kamuolį žalgiriečiai ir būtent jie turės progą kontroliuoti kamuolį iki rungtynių pabaigos. Na, nebent sureks ataką. Fiksuojama vis dėlto Luko Sendžiko pražanga, taktinis taisyklių pažeidimas, nutraukė greitą varžovo ataką, vengdamas didesnių nemalonumų komandai. Protingas Luko Sendžiko sprendimas. Prašo pavalyti aikštę arbitrai paskutiniams 30 sekundžių. Na, galbūt ir kamuolys net keliaus iki tos vietos per likusį laiką, bet dėl viso ko. Žinoma, kaip pavojinga gali būti slidi danga, beje, kalbant apie slidžią dangą sporto halėje, sykį čia per rungtynes krepšinio, tarptautinės rungtynes, berods Lietuva Prancūzija. Nesu tikras kontrolinis mačas ir Linas Kleiza labai smarkiai slydo ant šlapios dangos ir vos nepatyrė sunkios traumos. Tokie tad prisiminimai su senaja sporto hale, dabar be abejo danga kur kas kokybiškesnė ir pati arena yra renovuota. Prašo iš vietos, kur išėjo kamuolys, gražinti į aikštę arbitras. Kampinis prie Žalgirio vartų, 7 sekundės. Blokuoja varžovų smūgį žalgiriečiai ir dar viena sekundė lieka švieslentėje. Kągi, sveikinimai žalgiriečiams, susigražinus pirmąją vietą turnyro lentelėje su 15 taškų po 5 mačių Žalgiris grįžta į futzalo lygos viršūnę. Na, o Bruklinas smunka į antrąją, trečią poziciją. Tokia vieta jie dalinasi su Jonavos Vikingais. 6-1 baigėsi ši dvikova. Du įvarčius nugalėtojams pelnė Vinicius Carvalho. Posykį pasižymėjo Tomas Bučma, Vitinio, Lukas Sendžikas, Deividas Reimaris. Dar sykį sveikinimai Kauno Žalgiriui. Na, o Bruklinas turės dar progų papildyti savo taškų taupyklę. Aš, komentatorius Zigmas Jurevičius ir visa mūsų kūrybinė komanda, sakome jums ačiū ir iki kitų susitikimų. We'll be right back.
Lažybos, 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 OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Rūpintis jumis mums taip įprasta, kaip jums užsimti kasdienę veiklą. Esame pasirengę jūs išklausyti ir suteikti aukšto lygio paslaugas. Antėja – svarbiausia – suprasti. Vytis – daugiau nei herbas. Nors visi matome tą patį simbolį, kiekvienas jame išvelgiame skirtingus dalykus. Vieniems tai įkvėpimo šaltinis, kitiems nenuilstama kova už savo vertybės demonstruojantis simbolis. Laisvė, drąsa, noras ir atsidavimas. Viena rinktinė, visų mūsų rinktinė. Vienas vytis, visų mūsų vytis. Plačiaformatė skaitmeninė spauda ir kiti reklamos darbai. Tango print. Lažybos, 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 OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Futbolo radijas Radio Centras. Bet jo namuose atsirado bitės televizija namams GO 3. Pabandom iš naujo. Su bitės televizija namams GO 3 jis mėgavosi įdomiausią televiziją, filmai, sportų ir visada lengvai rado ką žiūrėti. Bitė, taip lengviau. Vytautas po sporto, Vytautas po maisto, po gero vakarėlio irgi Vytautas, Vytautas, Vytautas. Atgau jėgos. Lažybos, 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 OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Stilingas, paslaptingas, žaismingas, patikimas, išmanus. Stiklita. Viskas, kas telpa žodyje stiklas. Lažybos, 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 OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Futbolo radijas Radio Centras. Top Sport – pagrindinis Kauno Žalgirio rėmėjas. Top Sport – kazino, kortų lošimai, stalo lošimai, kauliukų lošimai, lošimo automatai, lažybos. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Individualių futbolo treniruočių revoliucija jau Kaune. Treniruokis su pažangiausiu futbolo inventoriumi. Smulkesnės informacijas ieškokite ibra.lt svetainėje. Ibra Modern Training. Mes esame jūsų komandoje. Top Sport – pagrindinis Kauno Žalgirio rėmėjas. Top Sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Top Sport – pagrindinis Kauno Žalgirio rėmėjas. Top Sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Top Sport – pagrindinis Kauno Žalgirio rėmėjas. Top Sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Top Sport – pagrindinis Kauno Žalgirio rėmėjas. Top Sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Top Sport – pagrindinis Kauno Žalgirio rėmėjas. Top Sport. Lažybos. Ruletė, stalo lošimai, kortų lošimai, lošimo automatai, nuotoliniai lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.